jūsų komentaras per rungtynes? Labai tokios skirtingos dvi pusės rungtynių. Pirma pusė tikrai atkakli ir turėjom rungtynės, kokių aš kaip treneris labai noriu, kur taškas į tašką, visą laiką kaulas į kaulą. Tikrai buvo nelengva kovoti su Dzūkijos patyrusiais krepšininkais, bet manau, kad po pertraukos vyrai teisingai suprato mano žodžius Rubinį ir išėjo su dvigubą dar energiją. Ir šitoj vietoj, manau, kad perlaužėm Dzūkiją ir Dzūkijo trečio galėjo jau nebežaidė krepšinio. Per pirmosios du kelinius daugiausiai problemų darė Geibas, Dvau, Čaunsi, Kolinsas. Kaip pavyko juos išjungti po pertraukos? Mes darėm savo darbą. Esmė, kad jie yra individualiai labai stiprus krepšininkai šitoj vietoj, kadangi jie žaidžia, kiti žaidžia be kamulio. Manau, kad toks ir buvo šiek tiek tikslas, kad jeigu jie žaidžia, kad jau kiti neliestų jo ir taip dažnai krepšinių būna, jeigu du krepšininkai negali laimėti rungtynių. Tai manau, kad ketvirtam kelinį kažkas panašaus įvyko, kad komanda tiesiog baigė žaisti ir mums reikėjo tik pabaigti rungtynę. Varžovai nemažą dalį laiko gynėsi, taip tarsi suspaudė baudos aikštelė. Kiek palengvino tas geras pataikymas iš trijų taškų zonos? Dzūkija visą sezoną taip visą laiką susikoncentravo baudos aikštelė ir prieš rungtynės buvo didelis akcentas, kad išplėš ko daugiau aikštelė ir gavus laisvam net nebejoti. Bet dar svarbesnis momentas buvo kažkurios metimus pramesim, bet kad turim lipti ant lentos, pasimtos pramestus metimus. Arnas Velička arti savo geriausių rungtynių rezultatyvumo prasme Lietuvos krepšinio lygoje. Kiek matomas jo progresas pastaruoju metu ir jo indėlis komandoje? Aš galbūt labiau žiūrėčiau nuo sezono pradžios. Kyla taip jisai tiek puolime, tiek gynyboj, bet ne taip greitai, kaip mes treneriai norim, turbūt visą laiką. Aišku, krepšininkas jisai stengiasi, jisai įsiklauso ir jeigu jis taip toliau dirbs, manau, kad šitoj vietoj tikrai galim tikėtis kitą sezoną, tikrai jau žaidėjo, kuris LKL bus tvirtas pirmas numeris. Tai jūsų komentaras per rungtynės pradžią. Ką, bandėm nutraukti nesėkmių seriją, buvom susikaupę, bet neužteko jėgos, iš tikrųjų. Vargom per daug per pirmą kėlinį ir kada išėjom žaisti trečią kėlinuką. Paprasčiausiai padarėm nesamoningų klaidų, kur leidom žaidėjams įsijausti, priešininkų įsijausti, leidom jiems žaisti jų žaidimą. Ir nuo to momento viskas, nei minutės nepadėjo, nei gynybos keitimas, nei sakysim taip, polimo keitimas. Viskas mums nesigavo. Jeigu pasižiūrėsime lentą, pralošim labai stipriai. Pralošėm, labai daug baudų prametėm, tokiuose varžybose prametėm, tritaškius labai nepataikėm, septynis iš viso pataikėm. Ir netoks jau geras procentas iš dviejų taškų. Nors buvo žaidėjų, kuriuos tikrai galima būtų pagirti ir labai gerai stengiasi ir reiktų. Bet nelygos jėgos. Aš tai galvoju, kad mes per trumpą turim solelį ir to labiau dar Jomantas išvežtas į ligoninę traumuotas. Taip, kad jau ketvirtą kelinį šito neturėjom praktiškai su ko ketvirto pozicijoje žaisti. O ta komanda, o Prienų komanda gerai žaidžia. Gerai išnaudoja visas galimybės, visas klaidas. Ir kai krepšinį pataikai, tada tu turi galvoti, kaip tu ginti, tada gali praeiti, paduoti pasą. Nu, viskas atsidaro. Per pirmus du kelinius Geibas, Dvau ir Čaunsi, Kolinsas lyg ir tempė komandą puolime. Kiek jų trūko antroje rungtynių pusėje ir kaip galbūt varžovams pavyko jas išgaudyti? Matėm, aš manau, kad jeigu mes būtume, sakysim taip, sužaidė protingiau, nebūtume skubėję pačioj pradžioje trečio kelnio sugrįžti, tai būtume žaidė visas varžybas apylygiai. Bet kadangi, sakysim taip, žaidėjas, jis iš eilės padaro tris klaidas, įsivaizduokit, kokia jo būsena yra. Toliau jie, o mum viską įmeta. Mes net nesugebėjom padaryti, kada neturėjom baudų, kad sustabdytume priešininką, ten pasikeitime, nepasikeitime. Nesvarbu, bet mes nepadarėm. Ir toks vaizdas, kad paėmė minutę, būnant turint ten 8 ar 9 taškus, niekas neveikia. Nebeveikia.
Ir jų trūko. Nu, man trūksta aplamai žaidėjų, kurie mestų ir pataikytų krepšį. Paprastai, va, išėjo jaunas žaidėjas prie nusė, nu, jis paėmė pataikė. Mūsų jauni irgi išėjo, aišku, rungtynės jau pralošos, bet jie gražiai žaidė, stengėsi labai. Neturiu priekaištų. Aplamai tai aš jiems neturiu priekaištų, nes jie žaidžia kiek mes galim. Aišku, visada galima žaisti geriau. Mes praradom tą žaidimo ritmą. Čia per tą pertrauką, nesužaidėme jokių draugiškų varžybų, labai daug buvo traumuotų, sirgo žaidėjų, mes turėjom procesą treniruočių 3 ant 3, 4 ant 4, įsivaizduokit, mes per 3 ar 4 savaitės turėjom 2 treniruotės, kada žaidėm 5 prieš 5. Tai įsivaizduokit, kaip žaidime gali visą tai pasijausti. Bet tai čia, žinot, čia tik tai pasakymas, o šiaip tai... Mums reikia dirbti, būti stipresniems fiziškai ir, sakysim, tai peršokti priešininką, ne, geriau atstovėti vienas prieš vieną, nusimti rimaundus, sumės baudas ir tada visai kitas žaidimas būtų. Gal yra aišku, kas ten tiksliai nutiko Artūrų Jomantui? Prakirpto lupą. O gal aiškiau ir dėl Mindaugo Sušinsko situacijos, kada jis yra... Iki sezono galo, tikrai ne. O kažkokio kito papildymo šiuo metu ieškote, išvyko Tautvydas Vidaka? Kai dabar išsispręs visos problemos, aš manau, kad paskui pasižiūrėsim. Kažką reikia imti, nes matote, kad Dimša vienas nu, negali patiemti varžybų. Turkas gali išeiti vienai dviem minutėm pakeisti vieną ar kitą didelį, bet mums reikia vieno didelio, kuris... Tikrai fiziškumų nenusileistų kitose komandose, bet tokį dabar šiuo metu yra sunku surasti. Ir mums reikia tokio žaidėjo, kuris galėtų žaisti trečio, ketvirto, penkto pozicijoje, kad galėtume išnaudoti. O dabar mes, jo man to nėra ir viso gero. Ir kuo mes žaidžiam? Žaidžiam žalalių, jį statom ir trečio, ir ketvirto. Nu, verčiamės kaip turim.